diena, gerbimieji žiūrovai. Šiandien transliuosime Top Sport pirmos lygos 23 turo rungtynes iš Vilniaus. LKP stadiono. Perdimo tikti nepavyko. Dabar reikėjo ataka, galima susmūgis iš toli ir čia jau Eimantas Ramanauskas. Rodyti geltoną kortelę. Puiki situacija ir pirmasis įvartis, Nojus Stankevičius naudoja gerą komandos draugo perdavimą, įsiunčia, na, išoriškai atrodė labai lengvai pasiektas įvartis. Puikiai atsipalaidavo Nojus Stankevičius. Pateko vieną iš savo ekipos lyderių, čia galingas smūgis ir kamuolys praskriejo virš Krakovskį, dar viena riterio ataka. Na, ar bus smūgis, reaguoja dabar Eimantas Ramanauskas, o ir žaidėjas. Na ir štai, koks puikus perdavimas ir kamuolys vartuose, bet Andrius Kazakevičius iki galo netiek pasidžiaugti. Dar vienas epizodas, po kurio Nojus Stankevičius vėl atlieka savo puikiai pažįstamą ritualą, bėga priimti sveikinimų. Na ir antrasis įvartis po standartinės situacijos, šį kartą po kampinio. Ir dar kartą nesugyvė. Ir čia turėjo, kaip tai pažiūrėsi, bet turėjo savas galimybės prie dar vienos pergalės. Zdanovičius baudos aikštelėje perdavimas ir dar viena proga, po kurios paskutinis veiksmas 2-0. Po dviejų Nojus Stankevičiaus įvarčių patirčių Vilniaus riteriai iškovoja dar vieną pergalę.